Jau rytoj Seimas balsuos, ar deleguoti 28 valstiečių atstovo Virginijų Sinkevičių į eurokomisarus. Kuo mažiau laiko iki balsavimo lieka, tuo daugiau kritikos ekonomikos ir inovacijų ministrų pasipila. Pastabų negaili ne tik svetimi, bet ir savi. Kaip valstiečių atstovas į europarlamentą patekęs Stasys Jakeliūnas, buvusi frakcijos kolega kritikuoja ne tik Lietuvos žiniasklaidai, bet ir Briuseliui kreipiasi į Europos žaliuosius. Išdėščiau tos argumentus ir aplinkybės savo dėjonės. Tai linkęs labiau atstovauti verslo interesus, o ne Lietuvos visų gyventojų. Ir konkrečiai tai pasireiškia jo siūlymais ir pozicija dėl gyventojų pajamų mokesčio tarifo turtingiems žmonėms. Didelės pajamas tiek dėl dividendų, tiek dėl darbo santykių. Taip pat jo pozicija išdėstyta dėl bankų, finansų sektoriaus. Klausimus dėl Sinkevičiaus kandidatūros kelia ir politiniai oponentai. Socialdemokratas europarlamentaras Juozas Olekas štai tokiu įrašu Twitteryje skirtu užsienio auditorijai pareiškė, kad Virginijus Sinkevičius turėtų akcentuoti ne socialinę nelygybę, o imtis darbų dėl klimato kaitos. Perspėjo šiek tiek per socialinius tinklus, kad net taip neturėtų būti. Taip, socialiniai dalykai labai svarbus, bet klimato problemos jos iš tikrųjų negali laukti ir mes turime jas spręsti. Tas per mažai žalės yra geras apibrėžimas. Partija yra per mažai žalia, nes jin tiesiog nėra žalia, jinai šiek tiek raudona ir tą žalumą reikia tiesiog įrodyti ne tik darbais, kurių nelabai matom, bet ir formaliai. Valstietė Agnė Širinskinė tikina, kad Europos žaliųjų palaikymas Sinkevičiui jau sutartas. Kiek suprantu, tam tikra parama iš žaliųjų frakcijos, jinai yra jaučiama ir jinai yra gauta, tai šiuo atveju aš tikiuosi, kad ta parama ateityje ir išliks. Manyčiau, tikrai nestebina toks opozicijos sisteminis elgesys, šia yra ne pavienios, o sisteminis elgesys. Tiesiog opozicija matyt taip supranta savo kaip opozicijos pareigas. Dėl Virginijaus Sinkevičiaus ir kompetencijos, ir gebėjimo vadovauti, ir dirbti, tai aš tikrai neabejoju ir manau, kad mes galėsime ateityje, mes turiuomenį Lietuva, didžiuotis tokiais jaunais žmonėmis ir tikriausiai jauniausių komisarų Europos Sąjungoje. Europos komisijos pirmininkė Ursulai von der Leyen reikia žaliųjų paramos, todėl Sinkevičiaus pozicionavimas kaip žaliojo kandidato būtų naudingesnis. Tačiau anot eurokomisaro Vytenio Andriukaičio, Sinkevičiaus partija nuo žalumo nutolusi, tai esą bus eskaluojama ir Briuselyje. Analizuojame visą tai. Kiekvienas kandidatas bus nagrinėjamas labai kruopščiai. Ir bus nagrinėjami ir Virginijaus Sinkevičiaus balsavimai parlamente, Lietuvos parlamente, jo pozicijos, jo pasisakymai. Visą tai tikrai, ta analizė tikrai bus čia, jokio nustebimo nėra. Politologas Gediminas Vitkus sako, kad pavieniams politikams neišdegs sumaišyti Sinkevičiui palankių kortų. Aš nemanau, kad čia vienas signalas iš Vilniaus galėtų pakeisti visą Europos tanklaivį į vieną arba kitą pusę. Lietuva per vėlai susigrėbė ieškoti eurokomisaro. Jei Sinkevičiaus kandidatūra būtų pripažinta netinkama, procesas užsitęstų. Kitas kandidatas turėtų vėl praeiti Seimo filtrą ir europarlamento klausimus. Tai reikštų, kad Lietuva išsiderėtų mažesnio svarbumo portfelį. Vyksta politinės kovos viduje. Bet man atrodo, kad laikas nėra visiškai tinkamas, nes mes šiek tiek vėluojam į traukinį su apskritai kandidato siūlymu ir jeigu jau dabar, kai jis yra kaip ir pasiūlytas, kaip ir tinkamas komisijos prezidentei, pradedama kvestionuoti namuose, tai tokį nestabilumą ir tokią atsakomybės trūkumą šiek tiek signalizuoja. Politologija sako, kad tiek partiečiai, tiek opozicija bijo sustiprėjusią Virginijaus Sinkevičiaus. Sėkmės atveju jis iš Briuselio grįžtų 2024-aisiais, renkant naują parlamentą. Eurokomisarai Dalia Grybauskaitė ir Vytenis Andriukaitis savo pavyzdžiui rodė, kad iš tokių pareigų grįžtamos su populiarumo taškais. Balsavimas dėl Virginijaus Sinkevičiaus delegavimo į eurokomisarus vyks rytoj. Valstiečiai skaičiuoja, kad ir be opozicijos reikiamų balsų skaičiaus turėtų užtekti. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.